24 km, nu pažiūrėsim. Ten polno jau batarkių beveik įsikrauna, čia ne kažką likė turbūt. Jo, 58. Ne taip eina jau kaip turėtų. Bet pabandom, ką parodys. 30, 40. Kažkas parke apsigyveno, palapiniai stovi, kažkoks bumšelis gyvena, emigrantas, mama, tai. Ei, bari! Ei, somebody inside? Gal tuščia. Maybe sleeping. Okay. Oh, sun coming. Very good. Very nice. Very good. Very good. Žmonės geria. Ir palieka visą šiukšlės paskui su keuliais. Kelimo takas. Kiek čia turim? 30 metrų. Kokį greitį pasieksim. Pasididinti aš šokės. Gal ir nereikia.
apart parko nelabai yra kur važiuot, į kelią važiuot nelabai galima, net tai, kad nelabai, bet iš vis negalima. Bent tai paims. Ką nieko, ką veikiu, parke važinėjus, pasvažinėsiu. Aš mūsų baiką varysiu iš pišimų priečių. Neblogą. Teisės tik reikia laikyti.